Labą dieną. Šios savaitės apžvalgą aš žinoma norėčiau pradėti nuo pačios karščiausios temos, tai aišku, be abejo, yra Afganistanas. Tai, kad šita marionetinė valstybė, vadinamoji Afganistano Respublika, suvirėjo per vieną dieną, tai yra tikrai nustebinta ir šokiravo visą vakarų civilizaciją, kadangi buvo įsitikinus, kad vakarų civilizacija yra pati stipriausia, geriausia, nepakeičiama ir niekas nedrįsdavo suabejoti jos gale. Tačiau šitie beraščiai piemenys nusileidė nuo kalnų, sugriovė ją per vieną dieną, tarkim. Tai tas iš tikrųjų šokiravo ir kaip tas visos tos vadinamosios vakarų civilizacijos sukurta marionetinė valstybė sugriuvo per vieną dieną, nes nei vienas iš tų marionetinės valdžios atstovų nebandė priešintis, bet visi jie puolė bėgti viską metę į lėktuvus, lipo ant lėktuvų ratų. Nu, iš tikrųjų, vaizdelės neįtikėtinas. Tai reiškia, kad iš esmės, kad šita vakarų civilizacija nesugeba apsiginti nuo barbarų. Čia primena biškį Romą, kai Roma subirėjo, dėl to, kad nebegalėjo, nemokėjo kariauti. Buvo per daug paskendusi visokiose malonumuose ir pramogose. Tačiau aš ne apie tai norėjau pakalbėti. Aš norėjau pakalbėti apie tai, kad Lietuva dalyvavo Afganistano okupacijoje. Tai yra, Lietuvos kariuomenė buvo okupantų kariuomenė, kuri dalyvavo okupuojant ir plėšiant, žudant kitos valstybės piliečius. Ir už tai teks prisimti atsakomybę, nes dabar šita suvereni Afganistano valstybė, nesvarbu kaip neįvadinsis, ar ten šariatas Afganistano, ar vareve, tarkim, ten Emiratai, tai vis tiek, tai bus nekontroliuojama, o suvereni valstybė, jinai kėl šitos klausimus. Ir ta talibų, ta pirmoji spaudos konferencija, kuri atsakė į klausimą apie spaudos laisvę, kad pažiūrėkite į Facebooką, kuris viską cenzūruoja, labai gerai parodo, kad šitie vyrukai rimtai nusiteikia ir jie išmoko šitas visas vakarų demokratijos triukus, kaip apgauti savo pačios piliečius. Tai va, tai ką aš norėjau pasakyti, Lietuva dalyvavo okupacijoje Lietuvos kariuomenė. Afganistano piliečių žudime ir už tai teks atsakyti. Klausimas tik tai kada? Afganistanas paaiškėlė šitą klausimą dėl karo nusikaltėlių, nežinau, ten reparacijų ar išdavimo ar kažkas tokio, tarkim. Ta prasme, mes puikiai žinom, kad Lietuva ne tik tai siuntė savo kareivius į okupuotą Afganistaną, tačiau už kyšius, maišus dolerių leido šitos žmonės kankinti savo teritoriją, kas yra sunkus labai nusikaltimas. Visas mūsų elitas apsimeta, kad to nėra buvę, tarkim, bet tai kažkas tai pasikeis ir tai čia tikrai klausimas, kada teks už tai atsakyti. Ir kodėl aš sakau okupacija Afganistano? Čia dabar visa vakarų civilizacija sako, taigi mes jį išlaisvinom, išvadavom, ne? Tai ir remiasi to vadinamuoju NATO sąjungos 6 straipsnių, kuris sako, kad jeigu viena iš to Šiaurės Atlanto alijanso šalių yra užpuolama, tai reiškia, užpuolamos visos šalis ir visos turi suteikti pagalbą užpultajai. Tai pagal tą logiką, mes puikiai žinom, kad ne vienas Afganistano kareivis nebuvo užlipęs ant Amerikos arba ant Lietuvos teritorijos žemės. Afganistanas niekada nepuolė nei JAV, nei Lietuvos, nei ten kokios jungtinės karalystės ir panašiai. Tai buvo priešingai. Vadinamųjų sąjungininkų kareiviai nusileido parašiutų Afganistane, išvaikė ten tą vietinę valdžią, išžudė tūkstančius žmonių ir okupavo šalį, tarkim, ne? Tai čia šita logika niekaip netinka, kad neva tai Afganistanas užpuolė visą vakarų civilizaciją, tarkim, ne? Tai ta logika amerikonų naudojama, kad ten iš neva tai Afganistane buvo Al-Qaidos bazės, iš kurių jie ten mokėsi ir užpuolė Ameriką, ten
New Yorko dangoraižį ir taip toliau, tai tai niekaip netinka rėmus, nes pagal tą logiką kiekviena šalis, per kurią važiavo šitie sąjungininkai ir kurie ten nakvodavo, irgi turėtų būti Amerikos okupacijos taikiniai. Kodėl, pavyzdžiui, Vokiečiai neužpuolė Ameriką Vokietijos, nes dauguma šitų teroristų, kurie atakavo bokštus dvynius, tai jie mokėsi Vokietijoje, gyveno ten, gavo išsilavinimą ir visai kita. Kodėl Amerika neužpuolė Vokietijos, kodėl Amerika neužpuolė Pakistano, kuriame gyveno tas pats Bin Ladenas ar ne daug metų. Kodėl užpuolė Afganistaną, kuris vapščiai visiškai nieko čia dėtas, ar ne? Tarkim, viena iš tų valstybių, kurios ten visose ten tie netalibai, Al-Qaida kažką ten rengdavo, ar ne? Tai faktas yra tas, kad iš esmės šita žlugimas Afganistano parodė, kokia silpna yra vakarų civilizacija. Ir tas yra liūdnas labai dalykas, kadangi mes visą laiką labai tikėjomės, kad NATO padės, NATO galingiausia struktūra, ten dronai, raketos, tankai. Per 20 minučių, jeigu rusai mūsų užpuola, tai čia NATO išsilaipina desantą praėjus 10 minučių ir rusus visus sutraiško. Pamatėm Afganistane, kad tai yra muilo burbulas, kad net amerikonai nesugeba evakuoti savo tūkstančių piliečių, kurie įstrigę Kabulę. Ir pamatėm bejėgystę visišką Amerikos prezidento. Tai jūs, man tai didžiausia problema kyla apie Lietuvos galimybės, ar ne? Tarkim, ar nebūtų va šita Lietuvos visa valstybinė, nu, valstybinis aparatas, ten kariuomenė, jinai nesubėjėtų kaip šitas Afganistano kariuomenė, per vieną jinai išbėgiotų į namus, jeigu čia už kokie rusai tikrai užpultų, ar ne? Dėl ko, nes iš esmės kareivė koks yra pagrindinis tikslas, jis turi žinoti, dėl ko jis miršta, ir kitas dalykas, jis turi būti, kaip vokiečiai sako, bravehut, dėl ko nacijai kariavo iki paskutinės minutės, nė vienas iš jų nepasidavė, kariavo, dėl to, kad vokiečiai buvo užsigrūdinę ir jie turėjo kovos dvasę ir jie buvo tas vadinamasis karių solidarumas, ar ne, visi viens kitą palaikė ir padėjo savo draugams. Ar Lietuvos šauktiniai dabar tie, kurie paimti kariuomenę dėl to, kad nesugebėjo jos išvengti, ar jie mirtų dėl šito auksinių visų tvorų, dėl Landsbergių mokyklų ir taip toliau? Nežinau, aš kažkaip sunkiai šito tikiu. Nors gal ir klystu, labai norėčiau klysti, tarkim. Tai sakau, tai vat man šita Afganistano žlugimas tikrai buvo simbolis to, kokia silpna yra vakarų civilizacija. Tai tiek žinių, ačiū už dėmesį.